Na ir iliustruojant Europos šalių patirtimi, matome, kad iš tiesų tas dermės klausimas yra labai aktualus visoje Europoje ir vien tam, kad nebūtų išeliminuota kultūrinė aplinkų įvairovė, kuris yra išskirtinis demokratijos bruožas, kad vystytųsi dialogas tarp skirtybių ir susidarytų sąlygos jų raiškai. Na ir to pasiekmė, čia tiesiog nutrūko viena grandis, kad vaikai izoliuoti, anot vieno vaikų psichiatro, Baziolį, vaikai izoliuoti nuo gyvenimo yra rengiami gyvenimui tokiu atveju. Na ir tose šalyse iš tiesų ieškoma labai daug naujų mokyklos modelio, atviros mokyklos, gyvenimo mokyklos, kuri įprasmintų būtent tą formalios ir neformalios mokymos aplinkos dermę. Ir kyla klausimas, kodėl jos ieško. Tai pirmiausia būdinga toms senosios demokratinės kultūros šalims, kurios labai anksti formaliajame vaikų ugdyme pradeda orientuotis į žinių ir kultūros visuomeniai būdingą žmogaus tipą, kūrybingą, aktyvų, nuolat besimokantį žinių kultūros aplinkose, o tuo pačiu ir kuriantį kultūrų įvairovę. Lietuvoje formaliajame ugdyme taip pat yra galimybės orientuotis į naujo tipo pilietišką aktyvų individą, nes šalia jo egzistuoja ir neformalusis ugdymas, kuris turi gilias tradicijas, tačiau galimybės iki šiol pilnai nėra panaudojamos. Na ir siūloma, remiantis tais tyrimais, išplėsti ir pagrįsti neformalaus ugdymo sampratą, žvelgiant į ją kaip kultūrinę aplinką. Joje gali būti atrandamos įvairių neišnaudotų galimybių vaikų skirtybių įgalinimui, ieškoti galimybių pernešti neformalių būdų vaikų įgytą mokymosi patirtį į formalią mokymosi sritį kaip svarbu jų mokymosi kultūros segmentą ir atrasti dar neatkoduotas įvairias neformaliasias kultūrinės aplinkas, pagrįsti šių aplinkų suteikiamas galimybės vaikų skirtybių raiškos koegzistencijai. Na, jeigu atsakyti į klausimą, kodėl reikalingos tokios aplinkos, tai remiantis tyrimais neformaliuose aplinkose patenkinami individualūs ir grupiniai poreikiai. Vaikas laisvas priimti sprendimus, atsakyti už jų pasirinkimą, kurti žinias eksperimentuojant, tyrint. Na, tokiame ugdyme orientuojamas į naują vaiko tipą, atstovaujantį naujos generacinės kartos kultūrą, gyvenančią naujos demokratinės visuomenės sąlygomis. Ir norėtumėm dar pademonstruoti, būtent per kokias neformalias aplinkas yra kūriamos tos naujos kultūrinės aplinkos, būtent orientuojantis į vaikų skirtybių įvairovę. Ir taupant laiką aš tiesiog jų neišvardinsiu ir norėčiau pereiti prie atsakymo, kodėl ta problema yra aktuali mokslinė ir praktinė prasmėmis. Įsigalint būtent tai kritiniai krypčiai, kuri ir Lietuvoje pradeda intensyviai reikštis, ypatingai analizuojant lyčių skirtumus bei jų lygias galimybes. Tačiau tokioje srityje kaip švietimas, kuriame sąveikoje skirtingos patirtys, pažiūros, vertybių, generacinės kultūras atstovaujantis vaikai ir suaugusi, ši kryptis tampa ypatingai reikšminga ir reikalauja naujų mokslinių koncepcijų. Tarp disciplininių tyrimų, be jokios abejonės, ieškant dermės tarp socialinės, švietimo, kultūros ir žmoniškų išteklių sferų. Na ir norėtų tikrai trumpai pailiustruoti mūsų doktorančių tyrimų išvadomis, kurias pristatys pirmiausia iš vaikų laisvalaikio kultūros, kaip neformalios aplinkos, tam tikras išvalgas.